Sveiki. Šiandien laikas pakalbėti apie lietuvybę nelaisvės sąlygomis. Ir mūsų laidoje filosofas, diplomatas, rašytojas, vienas iš sąjūdžio lyderių Arvydas Juozaitis. Sveiki, gerbiamas Arvydai. Sveiki. Taigi, jūs buvote vienas iš sąjūdžio lyderių. Buvote pačiame viduje TSRS šito virsmo. Stovėjote prie Lietuvos nepriklausomybės gimimo ištako. Ir gal galite palyginti tą kovą už lietuvybę anais laikais, na ir dabar, kai valdo šitą deep state vadinamoji giluminė valstybė? O jei baisi savoka giluminė valstybė, čia kaip George Orwell'o ta vidinė partija. Iškiai yra demokratija, bet yra viduj demokratijos diktatoriai. Žiūrėkit, palyginimas. 89 metais visas lietuvių arba Lietuvos pedagogų žvaigždynas su Meile Lukšienė priekyje paruošė tautinės mokyklos koncepciją. Veža ją, tada Maskva buvo Briuselis. Dar diktatoriškas Briuselis, bet jau jisai pasidavė įtaigai aukštesnių idealų. Ir jie suprato, kad atvažiuoja kažkas naujo, nes visa sovietinė sistema žlunga. Ir jie priėmė mūsų Lietuvos tautinę mokyklą, praėjo netgi per tokius krumpliaračius diktatūros Maskvos ir galėjome įdėginėti čia. Na, bet atėjo Saidis ir Saidis dar pradžioje delegavęs mūsų kuolį Darių, kaip tik Lukšienės mokinį į ministrus, jauniausias ministras, buvom 28 metai turbūt Lietuvos istorijoje. Jisai dar pradžioje atrodė, kad darys tą. Bet į tas lūžis mūsų lietuvius pakirto. Tai yra atsivėrė sienos ir prasidėjo pačios tos ministerijos švietimo ir mokslo, tada dar buvo ir kultūros jinai. Visų narių, skyrių vedėjų važinėjimas į vakarus. Danija nuvažiuoja, atsiveža, kokia puiki Danijoje profiliavimo sistema. Tai reiškia, vaikus nuo 9 klasės jau reikia išskirstyti kaip kokius vištas į atskirus gardus. Paskui atsirado, reiškia, gryninimo gimnazijų. Tai yra tautinė mokykla buvo surita, arba tas vat, integracinis valstybės mokymo būsimos kartos modelis iš karto sunaikintas jau tų procesų, kurie vakaruose įvyko. Ir kas įdomiausiai, kad nieks nesimokė iš Suomijos. Suomija 72 metų iš vis buvo uždraudusi privačias mokyklas, privačius darželius. Tik dabar kažkas tas liberalumas atėjęs ir žiūrėkit, geriausias švietimas pasaulyje, Suomijos. Reiškia, kurie turėjo valstybinį modelį, kas yra mokykla ir kas turi būti piliečiai. Tai, na, aš tai sakau, tai globaliai, aišku, jinai susirbė kaip japonai, kad susirbė viską į save ir geriausiai padaro. Tai dabar grįžtant prie jūsų klausimo. Tai dabar vyksta toks ubagų balius, kad tie ubagai susėdė ir Seime, vaidina ponus su savo margaspalvėm vėliavėlėm neaiškios lyties. Ir jie mano, kad jie dabar čia yra Lietuvos veidas, vos ne simbolis. Tai juos dabar pramušti, ir jie, kadangi dar yra žiniasklaidoje didžioji, tai net valstybiniai, tai klausykit, nu kaip galima Seime užsirašęs komiteto pirmininkas gėjai taip pat žmonės. Tai tu bent užsirašyk neįgalėjai taip pat žmonės, nelaimingiai taip pat žmonės. Kas čia yra? Taip, čia proletariato šūkis, kai proletariatas su akmeniu ėjo ir daužė visą tvarką, komunistai, tai jie sakė, mes taip pat žmonės. Tai žodžiu, šiuo metu reikia pasakyti lietuviai taip pat žmonės. Ot kas yra? Mes šitą dabar jau negalim pasakyti, tarsi bijom. Tai labai didelis skirtumas. O sakykit, na, o tada, vat, anais laikais jūs parašėt labai nuostabų straipsnį apie lietuvybę nelaisvės sąlygomis. Kaip tada Lietuvai pasisekė netap tokia rusakalbė, rusifikuota? Kokiais metodais buvo veikiama? Keli metodai, kadangi dar yra gyvi liudininkai, tas pats Algimantas Baltakis, mano draugas labai neblogas, Janis Treičas, taip pat kitas Latvijos olimpinio komiteto kūrėjas Vilnis Baltinis. Visi jie dabar, kai sueina kartais, aš juos suvedu interneto erdvėj, tai jie sako, lietuvių sėkmė buvo ta, kad komunizmą tarybų valdžiai išnaudojo visą jėgą. Visą sparą, kaip Latvijai sako, pavydėdami mums. Pas jos buvo raudonieji komunistai, raudonieji šauliai, kurie išgelbėjo Lenino valdžią, komunistus. Todėl Latvijai tai buvo sukramtyti
pačios sovietinės sistemos tarybinės. Mes turėjom šitą va, tokį išsisaugojimo geną. Antra, ką tik tai vakar lankiausi pas Sundeckienę, Silvija to garsio mūsų jau pasaulinės žvaigždės Sundeckio našlė, ir pasižiūrėjau filmą. Visiems siūlo maestro Saulius Sundeckis. Nepagailėkit pusantros geros valandos. Jis sako, kad žiūrėkit, mes netikėjom, kad sulauksim laisvos Lietuvos, ar jinai iš vis bus, ar bus jau nebepriklausoma. Tai čia sūnus Šiaulių burmistro, kuris buvo vliko vyriausio Lietuvos išlaisvinimo komiteto Amerikoje pabėgusio sūnus, taip sakė. Bet jie prasimušė per visus komunistinius šydus ir užtvaras. Ir sako, mes kvieną darėm. Mes žinom, kad iki mirties reikia saugoti lietuvybę. Nesvarbu, kas bus. Nesvarbu. Tai vat yra jums du sudedamosios dalys. Viršūniai lietuviai suprato, kad jeigu nesėdėsi prie valdžios, tas pats trejetas poezijos, Marcinkevičius, Maldonis, Baltakis, stokit į partiją ir vadovausit viskam, leidybai, žurnalams, nes kitaip tai ateis va, toks kaip Zimanas, neiškios kilmės komunistas. Ir tvarkys lietuvius iki tol, kaip dabar, kad tvarko komisarai Lietuvą. Tai štai įsitvirtinkit, bet su ta programa. Kas be bus, bet reikia laikytis iki galo. Dabar, žiūrėkit, mes neturim šitos nuostatos laikytis iki galo, nugi sukramtys. Technika sukramtys, galų galia pavers mūsų kokiais kyžmonė, kybordais, nežinau kuo dar, ar ta giluminė kažkokia nematoma Lietuva, kurios jau visai tada gali nelikti. Tai yra, dabar nėra tos programos, netgi į konstituciją mes nežvelgiam taip, kad jinai yra garantija Lietuvos amžinybės. Marcinkevičiaus preambulė lietuvių tauta, ne Lietuvos tauta. Tai čia viena, buvo stebėtina, kad mes ją galėjom šitą tezę patvirtinti. Nu, stebėtina dėl to, kad atrodė, kad nereikia skriausti mažumų ir taip toliau geriau pasivadinti Lietuvos tauta. Bet ne, turi būti už žemę teritoriją, serganti iki kraujo tiesiog, serganti tas motyvas tos žemės pagrindinis, tauta, kuri sukūrė visą kodą išlikimo. Tai štai, ką aš noriu pasakyti, estai yra įsirašę, kad 1000 metų estų tauta turi gyventi. Niekasgi nežino kiek, bet ta nuostata, amžini, tai vat kaip lietuviai prie komunistinės okupacijos. Kas be bus, turbūt nesulauksim nepriklausomybės, bet mes darysim vis tiek viską. Aš pats savo kailiu tą patį šeimoje atsiminu, nuo 12 metų tu esi lietuvis, važiuoji į pasaulį, visur sakai, kad lietuvis, tavo pavardė lietuviška ir bent tokiu būdu prasimuši į pasaulio viršūnės. Na ir tai davė vaisių, kadangi išsisaugo, išliko. Ir pavyzdžiui, net išvažiuot tada į kur tos didžiosius miestus, rusiškus, kur būdavo daug pagundų labai. Aš pats gavau pasiūlymą po olimpinio medalio iš karto važiuoti į Maskvą su butu dovanai dviejų kambarių. Tai čia buvo, dabar tai būtų aukso kasyklus. Manau, kad ne vienas susigundytų. Ne, žinoma, net kalbos negali būti. Negali būti. Turi likti namuose ir čia palikti vaikus ir taip toliau. Tai, o dabar mes perinam prie tos temas, manos, kuris šiuo metu aktuali yra, kad kai į Lietuvą, jeigu yra tokia nu, sraigtelis geopolitikoje, nėra jokios valstybės vizijos iki 30 metų. Tai ką surašo, nu, geriausiu atveju ekonominius modelius, geriausiu atveju gal ekologinius, informacinius modelius, kas turi būti Lietuvoje informacinio bloko sudėtinė dalis. Bet, o tai kiek turės būti vaikų, pasakykit, ar tai bus dar mažiau negu dabar? Tai yra nebesireprodukos Lietuva, tai kas čia bus? Nu, tai tuoj nebepažinsim jos. Tai reiškia, mes ateinam dabar iki šeimos. Prie komunizmo šeima buvo šventenybė. Nu, mūsų šeima, žinom, kad ten komunizmas neįžengė. Netgi komunistų tų vat, nomenklatūrininkų šeimose Velykos, Kalėdos suprantamas dalykas. Tai šeima, ten neįlenda niekas. Kaip po Stalino represijų, po trėmimų jo nebeįlindo. Ir 60-ais mes atkūrėm tą milijoną, kurį praradom per karą, reiškia, kiek vis dėlto pagimdė. Dabar nieko panašaus ir dabar šitas vat, maršas šeimų, apie kurį turbūt kalbėsim. Taigi vien žodis šeima tiesiog yra įsiūčio objektas, kaip gali būti šeima, turi būti visokios šeimos.
suardyti pačią savo, kad čia kaip Biblijoje pasakyta, jeigu šetonas kels viršūnį bokštą, viskas, bokštas žlugs. Tai va šitas lietuvybė buvo per šeimą, per tos supratimus, kad reikia laikytis iki mirties, net vat, per tos didžiuosius žmonės, kurie vis dėlto stojo į partiją, kaip į profsąjungos bilietą gaudami. Tai tiesiog buvo tokie neideologiniai, bet na, reikia. Vidinės būties nusiteikimas. Pagalvokit, visi mes mirsim, visi mes nežinom, kada tas atsitiks. Tai dabar ką, kalbėti apie tai, kad, nu, kaip konstitucija, 1000 metų, taip, nes mes perduodam bent kalbą ir jinai gyvos, mūsų nebebus. Bet tai su ta nuostata gyvent, kad aš, mano tapatybė man aiški. Ir netgi jeigu, kaip dabar, tos šeimos maišosi, bet tu už žemę ir kalbą ir šeimoj tas teisyklės žemės ir kalbos turi įvesti. Nes, leiskit temą baigti šitą dabar tokiu pastebėjimu. 2007 metais Amerikos ambasadorius išvykdamas iš Latvijos, aš tada gyvenau Rygoje, tiesa truputį vėliau, bet tą atsimenu iš spaudos, pasakė, kad ką aš išsivežu iš Latvijos. Stebuklą. Amerika stipriausia šalis pasaulyje, bet jinai netokia stipri, nepakankamai stipri, jinai labai silpna, jinai negali surengti dainų šventės. Tai yra sąvoka mes, kuri gyvuoja nedidelėse tautose, yra daug stipresnė. Tai yra mes, jeigu mes tik šitą prarasim ir pradėsim vaidinti Ameriką čia Lietuvoje, gatava mums. Iškiai, mes turim kitą privalumą. Mažas yra puikus ir pasaulė, kuris dabar ant išnykimo ribos vis balansuoja. Mažieji ima lemti, nes jie pradėtų, tai jeigu jūs juos sunaikinsit pasaulio galybę, tai kas iš jūsų liks? Nieko. Tada, tai sakykime, viskas buvo aišku. Na, Lietuva buvo po to geležinių, to Tarybų sąjungos gaubto, ar ne, tu negalėjai į vakarus išvažiuoti. O dabar gal tas atsipalaidavimas, iš kur jisai, kad na, laisvos sienos ir nejaučiama, neapčiuopiama šita ideologinė invazija? Nu, pirmiausia, matot, vienas iš rodiklių nelaisvės tada tarybiniai komunistų sistemai buvo ta, kad išvažiuoti negalėjo. Tai kokia čia laisvė, mes išvažiuoti negalim. Tai iš karto ir rovė į vakarus. Reiškia, laisvė įrodinėti reikia išvažiavimo. Paprastai po tokių procesų nubyra grūdai, kartais pelai tik tai grįžta. Tai yra šiuo atveju laisvės įrodinėjimas per asmenybės apsisprendimą bet kur, bet kuo būt. Ir atsimenu, dažnai pastebėdavo, nuvažiuoju į Airiją, tam niekam nesvarbu to Airijoje, kokia kalba aš kalbu, man moka, už ką moka? Už tai, kad tu ten tas kreuklės renki arba skalbyklai dirbi, tu žinoma gali nekalbėti visai, ten automatai gali tą daryti. Tai čia laisvės sąlyga, kad nesvarbu, kas aš esu, esu niekas, esu laisvas. Tai šitą atidingą savoką, pirmiausia. Antra, aš pats tą liberalizmą labai įsivaizdau teigiamai ir padirbėjau jo labui neblogai ir partija, kurdami tada su Arvidu Šliogeriu, mes tą labai stipriai darėm, nuvažiavę į Kauną, net pamatėm, kad reikia kurti partiją kaip atsvarą konservatorių diktatūrai, kuri perėmė viską, kas komunistiško buvo iš tikrųjų. Tai paaiškėjo, kad liberalai gerai, bet yra toliau libertarai, o po libertarų yra va tas nežinia kas. Be šeimos, be nieko, ir paskui žiūri, kad čia yra Džono Lenono daina. Reiškia, let it be, leis būti viskam ir paskui įsivaizduok dar tada, na, imagine, kad nėra nei dangaus, nei pragaro, nei tautų, nei nieko, ir tik tai mes su savo laisvė. Tai Amerika arba visa vakarų civilizacija tą išgyveno. Ir kai jau praėjo tas laikas, 68-69, sako, mes gi siaubą išgyvenom. Tai yra, kas atsitiko 68-ais, Paryžyje studentai nuverčia degolitą nacionalinės vyriausybės ir apskritai prancūzų tapatybės simbolį. Jie laisvi visi, jie gali suleisti, ką nori, barikadas gali kelti. Paskui 69-ai Woodstock'o festivalis, kur suskrenda jau Amerikoje milijonas į vieną vietą be sanitarinių sąlygų, ką jie ten darė toj gamtoj. Ir kaip jie tas kelias dienas gyveno, ir baisu pažiūrėti dabar, kai nufilmuota. O tai vadinasi laisvė, tai buvo gyvulių ūkis. Ir va, vakarų pasaulio šitą smūgį gavo 70-mečio pabaigoj, o mes va, po 20 metų.
Tik jie biskį atsitokėjo sąlygiškai, kadangi tie revoliucionieriai iš gyvulių ūkio dabar valdo Europos parlamentą. Tai yra, va, tie visi liberalai, netgi yra buvusių teroristų, buvo JAF vyriausybė Joškė toks, kurie buvo prie tų mėčiusių bombas 68-ais, 69-ais metais, paskui Raudonosios brigados, kaip atsivinat, 70-metis, iki pat sąjūdžio laiko, komunizmo maras tas individualistinis. Žodžiu, viskas taip susimaišė, bet dėl to susimaišė, kad dabar reikia baigti šitą temą, kaip jie čia užglemdus, tai krikščionybė sužlugdyta, būtinai reikia. Ir jinai toliau vyksta tos krikščionybės, tai yra krikščioniškos šeimos arba pareigų, nuodėmės, supratimai, kas tai yra, at, mano laisvė, aš savo bamba. Tai tada čia be krikščionybės gali gyventi. Žinot, ir tai yra liūdnas atvejis, aš dabar ką tik tai tokiam pokalbį internete dalyvavau, Šilutės mokykla buvusi Herderio vardo, Herderis tai čia toks jau didysis Šilerio Getės, mūsų Rėzos bendramžininkas, Latvių tautos, lietuvių tautos įtraukimo į pasaulinę filosofijos istoriją, apskritai herojus. Ir ten kunigas kalbėjo, liuteronų, evangelikų. Mes ten keliesi diskusijai dalyvavom, mes ten buvo gal 50 nepilnai. Sako, mes gyvenam nebe krikščioniškoj visuomenėje. Ir aš taip, žinot, pašiurpau, kai kitas sako kunigas, tai reikia tik prisiminti Viktorą, pavardės nesakysiu, bet jis buvo tada vadovas vienas iš kunigų seminarijos ir aš dabar bendrauju su tais kunigais, kuris buvo jų vadovas. Sako, vienas iš mūsų tokių šventų įsitikinimų, ką mes išsinešim dar iš tos kunigų seminarijos, ant lūžio, kai iš tos komunistinės, tarybinės kunigų seminarijos jau perėmė laisvos Lietuvos, jis pasakė, kad jeigu krikščionybė 2000 metų gyvuoja, tai todėl, kad jinai nebuvo sunaikinta kunigų. Kuniga jie greičiau naikina negu žmonės. Žmonėms jūs reikia daugiau negu kunigams. Todėl netikėkit kunigais, kurie sako, netikėkit netikrais pranašais, kad mes nekrikščioniškoj civilizacijoje. Jeigu tai būtų jau, tai tada čia būtų Kinija. Tai yra žmogus iš vis dulkė ir. O dar nėra. Dar tai yra pasipriešinimas. Ačiū Dievui. Va dabar apie laisvę šiandien. Štai tokių keletą faktų, vien tik tai per pastarąsias keletą savaičių. Iš pradžių JAF ambasadorius Lietuvoje, Seimo nariams, ten tarp parlamentiniai ryšių su JAF kongresų grupėje, pasako, kad na, jeigu Lietuvoje nebus įteisintos vienalytės santokos ten su visais įvaikinimais, tai Lietuva investicijų negaus. Po to jis tą patį na, pakartoja apie tai, kad čia ateitų investicijos, gal tik tai kiek kita kalba, bet va, turi būti teisintas reiškia, vienalyčių santokos per LRT televiziją. Viziją. Toliau Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkas Raskevičius aptarinėja partnerystės vienalyčių partnerystės įstatymą ne su Lietuvos visuomenė, bet dar pats pasigyrė socialinėme tinkle su JAF Britų ambasadoriumi Lietuvoje. Toliau, ką mes matome, vėl oficialus pranešimas spaudai Užsienio reikalų ministerijos, kad pas Užsienio reikalų ministrą Gabrielio Landsbergį atvyksta jau dar 6 užsienio valstybių ambasadoriai, kurie spaudžia jį, kad būtų Lietuvoje ratifikuota Stambulo konvencija. Na ir mes matome, kad viskas į tai ir krypsta. Spaudimas iš JAV dėl vienalyčių, spaudimas iš Jungtinės karalystės ambasados pusės, dar 6 ambasados Prancūzija, Vokietija ir kitos spaudžia dar dėl Stambulo konvencijos. Na, tai kas čia vyksta? Ar mes jau viskas jau kaip ir nepriklausome? O, tai, čia, žinot, man dabar priminėt filmas Sodybų tuštėjimo metas, kai Raudonasis Marius su mokytoju Gediminu eina Tepliavos, tai yra dabar Gvardeisko miestelė, buvo tas kraštų pieno valšius padarytas. Ir jie šnekasi, nu kokią jūs nepriklausomybę turėjot, tas Raudonasis Marius komunistas, sako, tai kas čia, nei ekonomikos, ką jūs turėjot, užsienio politiką neturėjot, nors tada kaip tik turėjo Smetoną užsienio politiką. Ir sako, tai čiagi nieko nebuvo pas jūs, o tas sako, vis tiek, prieš mus išsirikiuodavo,
garbės sargyba, kai mūsų nuvažiuodavo ministrai į didžiasias valstybės. Mes buvom valstybė. Tai yra, kiek tos nepriklausomybės turi, ekonominės, ypač mažos valstybės, negali daug tikėtis, bet tapatybė jos žino, va tas mes jos žino. Ir netgi nepriklausomybės mažėjantis laipsnis vis tiek yra nepriklausomybė. Tu turi žinoti, kad tave spaudžia ir niekina, ir visada niekins ir spaus didėjai. Ir dabar šitie, atsiprašant, nežinau, kaip juos pavadinti, bėlyčiai žmonės, jie dabar spaudžia, tai vienas iš būdų naikinti šeimą Lietuvos, kad nu, praktiškai paskui ir viskas, čia tada galėsi vežtis vaikus iš viso pasaulio, ne va į šeimas. Ir augint kartą, kuri dainų švenčių jau nebeapkęs, ką dabar tarp kitko pseudoliberalai tą ir daro, neapkinčia dainų švenčių mūsų. Tai viena. Po to būtinai ekonomiškai irgi naikinti reikia. Po to kultūriškai, kad darė Sorošo visą šitą politiką iš Vengrijos, neveltų jisai išgyvendintas. Tai yra mūsų nutrinti, kadangi vis dėlto esam ta pasienio valstybė ir kad čia susidūrimas su tarp civilizacijų vyktų tiesiog nuogai, kad tarsi kaip nuogi kokie papuasai Amerikos, Rusijos ir Kinijos civilizacijos susitiktų ant Baltarusijos sienos. Tai šitas vyksta viskas, dabar apie tankų poligonus Žemaitijoje neveltų šnekama, tai pašnekės, pakrižiūrėkiai atsiras, nes žemė dabar tiek laisvų ir tuščių po šito maro nuvejant žmonės nuo žemės. Per Europos irgi lėšas duodam pinigų, nedirbkit. Tai dabar duosim pinigų, įsiveskit šitas visas nesąmonės su šeima, pseudo šeimom. Lenkai laikosi, dabar aš matau vienintelę išeitį. Su Latvijais dar galim ir dėl konvencijos jau tikrai galim laikytis, bet su Lenkais. Ir, nu, aišku, čia yra tokia lemtis gana pavojinga, sako, abiejų geležčių peilis, reiškia, aštrus iš vienos ir kitos pusės, tai su Lenkais, nes jie vieną duoda, paskui lenkiškumą įveda, kai sako, kad atsiranda Lenkų kunigas, tai ir jo duodį padarys Lenkų čia pat. Tai tokie dalykai, jie smelkėsi visur, bet kažkokios derybos ir lygsvarą reikia su jais, ir visada palaikyti jos reikia. Ką dabar jie daro su vadinama teismų reforma, tai šaukia reikia, reiškia, kadangi reikia teismuose įvesti vėlgi tą pačią vat, partnerystę, o Lenkai neįveda. Tai blogi, reiškia, teismai arba reforma, kurią vykdo tvarkos teisingumo partijos atstovai. Tai manau, kad visa tai vyks. Ir kaip pasakoja dabar Jokubauskas, tas vat, rezistencijos ir gyventojų genocido centro direktorius, kaip jis pasakoja, jį paskyrė ir iš karto atsirado jo kabinete Liepos mėnesį, žino šitą atvejį. Ne. Čia ką tik buvo viešai jisai pasakęs, tiesiai ekrane taip pat. Amerikos ambasadorius jį pasikvietė pas save, kokia turi būti Lietuva, kad visi vakavys čia dabar ir Škirpa, ir Vanagas, ir Vietra, netgi Noreika, prašom, reiškia, juos kuo greičiau, reiškia, patraukti šalį. O Izraelio ambasadorius pas pasėtėjo į genocido centrą. Ir aiškina, kokia turi būti dabar vat, Lietuvos politika. Tai Jokubauskas, kai nesutiko, tai prašom, dabar jį išgyvendino. Tai matot, tas bus ir visur bus. Atsimenu, kai Rolandas Pavilionis jau atėjęs po jūsų žemiečio Jono Kubiliaus ir rektoriaus tą garbingiausią universiteto postą ir pasakė, kad jeigu dabar tai bus toliau, nu, aš buvau jo katedroje, jo aspirantas filosofijos, sako, tai tuo ir rektorius skirs tik tai su NATO leidimu. Tai jis tą pasakė 90 įsėjo Europos parlamentais, jis mirė nuo vėžio. Kai dar neėjome Europos parlamentą, reiškia, paskui 2004 išėjo ir jau baigė savo dienas, jis pasakė maždaug 95-6 metais, man tai pokalbė. Sako, čia ir NATO skirs Europos, ir jau ką čia Europos, tai karinės struktūros skirs mūsų universitetų rektorius, jeigu šitai bus. Jeigu mes nusileisime iki tokio, nu, valykitės į mūsų kojas. Tai aš manau, kad gėdingas šitas žmogaus teisių, nu, sakau, pasikabinės gėjai žmonės, tu tada reiškia, mes visi ne žmonės, jau klausykit. Proletariatas ir taip ir padarė tą revoliuciją, visi, kas biski turi turto, jos po peiliu arba į Sibirą, tai dabar, jeigu tu būsi toks, reiškia, jiems neplojantis ir nevalantis kojo, arba jie norėtų turbūt, kad bučiuoti jiems kojas, kaip kad bučiavo Amerikoje, per tas visas nesąmonės.
Ne, negaliu pasakyti iki galo, ką čia daryti, bet kad priešintis reikia ir klausti, o kas mes. O mes tikrai niekas. Į tą sakė bolševikai, 40 metais atėjo, jūs nieko neturit, tai vat, mes jūs priglausim. Tai lygiai dabar tas pas pinigų neduosim gazdina, Lenkus taip pat gazdina. Bet žiūrėkit, Lenkai 2008-2009 krizė, vienintelė Europos valstybė, kuri krizės nepatyrė, už tai, kad tas Lenkų verslumas, landumas, sugebėjimas tiesiog iš molio išspausti medų, visur verslą matyti, žiūrėkite, važiuoja Lenkija, taigi visos pakelės stovi reklama. Aišku, netvarka atrodo chaosas, bet tai rodo gyvybę. Ir žemės ūkis taip pat. O pas mus, tai žinoma, čia labai tinka rusų posakis, jis grezi v knezi, reiškia, iš ubago į poną ir užmirštų net tėvą motiną. Tai žinot, pagal po tų visų pavyzdžių net tokia mintis kilo, kad gal tada žmonės net ten skunčiasi, tada dėl visų ekonominių, sveikatos problemų, švietimo, apskritai dėl visų problemų. Jeigu, kaip čia parodo mūsų valdantieji, mūsų tarnai, ne, mūsų tarnai, išrinkti tautos atstovai, jie visiškai nerinkėjų valią vykdo, tačiau JAF ambasadorius, Izraelio ambasadorius, tai gal tada... Ir kreiptis ten reikia visais klausimais, visais skundus rašyti į Izraelio ambasadą, JAF ambasadą. Ir per rinkimus gal tada tos ambasados tegul renkasi tos politikus. Jeigu čia rinkėjai visiškai ne prie ko. Išsirenka, žmonės išrenka, bet vykdo ambasadorių valią. Suprantu jūsų jumorą, čia ne balandžio pirmoje, aišku, bet pasijokt galim į savo bejėgiškumą, jeigu šitaip. Na. Bet iš tikrųjų kaip tik reiktų jų neleisti. Tiesiog pasakyti ačiū mūsų. Aš esu atskaitingas Lietuvos žmonėms, išrinktas Seimo patvirtintas, ir jeigu tai būtų, tai būtų tam tikras būdas, kaip nuo Maskvos gynėsi Lietuva. Tada, kaip gynėsi, tarp kitų vienas iš būdų. Sisteminis požiūris, reiškia, o tai jeigu būtų tautinė mokykla arba kažkas panašaus į valstybinę mokyklą, kur žmogus ruošiamas ne išvažiavimui, o pasilikimui, tai... Tada būtų galima sistema. Ir aš matau, kad tai yra įmanoma ir tai dar įmanoma, kol šeimos yra. Ir visa tas, kas su jos susiję, su šeimos ir gimstamumo reikalu. Tai ką galima daryti? Anksčiau į Maskvą važiuodavo visi. Su dovanom, fondoms išrūpinti, nepaisant to, kad 5-mečiai planai, partijai patvirtinti, TSKP suvažiavimuose, paskui Respublikų suvažiavimuose komunistų. Bet vis tiek... išmušti, kaip sakydavo tada, ir tarp kitų, kur dabar ta sauka, išmušti tai yra iš finansų ministerijos arba iš biudžeto, tai kas užplanuota, nėra taip paprasta. Lietuviai viską išmuždavo. Ir kodėl? Toks Krupnikovas yra Latvijos žydas. Parašė latviškai, rusiškai tą knygą yra, aš ją turiu ant lentynos, ir jis 115 puslapė sako, va, aš nuvažiuoju į Maskvą, man reikia vieno etato, jis ten dirbo Rygos komitete vykdomajam, kultūros reikalams. Sako, negaliu, aš per Latviją išmūs, bet Maskva gali duoti, nes jie numatė. Maskvoje manęs išklauso, priima mano dovanas ir sako, važiuok į Rygą, bus atsakymas. Grįžta į Rygą, atsakymo nėra. Tai po metų jis nuvažiuoja ir klausia, tai kodėl, sako, taigi tu dabar metus nevažiavai. O sako, lietuviai gavo, tas sako, kodėl, sako, kad lietuviai, ką aš išprašiau, atvažiavo kitas lietuvis, vėl su dovanom, ir jau eina pas mano viršininką, ir mano viršininkas sako, tai jau tu nesprendi. Ir jeigu tas neįspręs, jis dar aukščiau, vėl kitas lietuvis. Lietuviai sistema dirbo. Ir užtat keliai, ir viskas. Ir lietuvių kalba apginta, ir iškirinintas universitetas lietuviškai. Tai yra sistemiškai dirba, bet tai buvo kas? Dabar pasakykim tiesiai, buvo Sniečkus. Kuris antrasis Sniečkus, ne tas teroristas pokarinis, kuris su komunistais ir į Sibirą vežė, bet po Stalino mirties ir ypač prie Chruščiovo, kuris vos per Marytės plauką nepaėmė visos Kuršių nerijos iki kranto, iki Zelenogradsko. Visa nerija ir visos marijos būtų lietuvių. Jau ėjo kalba apie teritorinius Lietuvos laimėjimus, kas vyko Kazakstane, tas atgavo prie Chruščiovo daug labai dabar kazakų žemė, grinai rusų žemės. O mes čia savo galėjom paimti, Sniečkus jau tą kryptim dirbo. Tai būtų dabar Lietuva didesnė ir su visom kuršmarėm. Tai nepasisekė, nes Chruščiovas per anksti išėjo. Tai žodžiu, lietuviai dirbo sistema. Dabar kas šitą sistemą turėtų tarsi ašį traukti? Tai, sakykime, nėra Lubio.
tokių kaip Lubys, kokie 10, ir jie sueitų visi į vieną vietą, sakytų, mes nacionalinio kapitalo esam atstovai ir mes žiūrėkim, kad ir parlamente būtų nacionalinių interesų gynimas. Tai yra tų žmonių, kurie, nu, yra Dievo dovana, saugo ir kalbą, ir dainas, ir išlik turi, o ne pereinamą kiemą daryti. Tai vat aš sakyčiau taip, tegul tie Amerikos ambasadoriai vaikšto, tegul mūsų prievartauja, bet kol buvo Trumpas, jie taip negalėjo daryti. Nors čia sėdėjo belytė ambasadoriaus asmenybė tokia viena. Ir jinai ta, kaip ten juodosios gyvybės vertos kažko, aiškiai, organizavo su dabartinė Laisvės partija, o ta gėdinga eisena per vaikus sušaukė per pandemiją. Jie šitą darys. Bet mūsų sistema turi veikti. Ir sakau, man labai gaila, kad Lubys per anksti išėjo. Nes nacionalinės, pavyzdžiui, kompanijos ir krovimo ir pakrantės Klaipėdoje Lubio supirktos, o būtų nupirkę Lenkai. Ir visai kita ir darbo jėga, žiūrėkit, Lenkai dabar jis paėmė Mažeikius. Pradžiai Rusai, Lenkai, dabar mes atseit atsikratėm. Kubilius pasakė, kad šitas Andrius, kad Lietuva neturi galių valdyti tokių gigantų, nu tai... Aišku, Ignalinos neturim galių, Mažeikių, tai kuo dar mes paskui nueisim iki to, kad galių neturim ir universitete rektorius turėti. Tai vat, kai tai tokia nuostata yra, tai jie iš karto savo darbuotojus suveža, dabar Mažeikiuose visi techniniai darbuotojai jau Lenkai. Tai būtų ir su Klaipėda tas pats, bet Lubys netgi, matot, prie komunistų reikėjo atkovot Klaipėdą, kad jis sulietuvinta būtų, tai ten ir Žalys veikė, ir Gureckas. Iškia partija su vykdomoji buvo susikabinus ir lietuvino, ir kūrė aukštasias mokyklas. Vėl tas pats darbas, vėl nelaisvės sąlygomis lietuvybė reikalinga. Ir man gaila, aš žiūriu, kas Lubio vietą atsistot tokią figūrą. Taigi ne šitie jogdariai Landsbergių kompanija. O tai reiškia, mes ir užsienio politikos neturim. Irgi. Nu, kol Gabrielius, tai žinoma, neturim. Ir gali būti taip, kad jį dabar prezidentų darys, aišku, vėl šauks žiniasklaidą, rodys, kaip sako, bežionė rodyk ir išrinksi prezidentų. Tai čia, nu, ką darysi, bet aš žinau, kokius 10 ambasadorių, kurie gali taip susirinkti vat, ir sakyti, ko reikia Lietuvai, bet juos, žinoma, vaikį galiai tvarko užsienio reikalų ministerijoje, kurie net laiškus rašo be lietuviškų dekritinių ženklų, be paukščiukų, be nosinių. Iš užsienio reikalų ministerijos, o kitas tik žiek dar gausi ir anglišką laišką. Tarpusavio susirašinėja. Tai čia tapatybės praradimas tas pats, broliai sesės, rusiškas, jis grezi v knezį, išmokite ir užsirašykite ant kaktų. Jūs esate iš purvo į kunigaikščius ir norit pamiršti šaknis. Tai vat šitokia yra užsienio reikalų ministerijos politika. Vėl toksai skandalas, na, toksai žiniasklaidai turbūt kilo čia jau praeitą savaitę, kai prezidentūra užsisakė, pasidarė sociologinius tyrimus ir kurie parodė, kad, na, tiesiog absoliuti dauguma apklaustųjų pasisakė prieš vienalyčių partnerysčių įstatymą ir taip pat pusė žmonių pasisakė prieš Stambulo konvencijos ratifikavimą. Na ir prasidėjo polimas prieš prezidentą, kaip jis čia drįso klausti visuomenės nuomonės. Tai kokia jūsų... Tai jau čia. Čia tai jau, kaip sakant, nusimovė kelnes pati žiniasklaida. Tai jeigu tai prodot savo visas šitas genitalijas, nu negalima taip, nu, padarumas reikalauja. Prezidentas, koks jis bebūtų, sakau, kad ir nuo to mirgėjimo ekrane išrinktas, bet šiuo atveju instituciją reikia gerbti ir jis gali bet ką. Jis pirmiausia gali, ir jau senai turėjo įkurt komisijas ir leisti tokius veikalus, kad ir sąjūdžio iniciatyvinės ir tarybos, ypač tarybos protokolus, nes tada jau ten Onutė Volungevičiūtė ir kitos merginos visi yra posėdžiai užrašyti, būdavo į magnetofoną įrašyti, paskui mašinėlę perspausdinti, jie yra. Prezidentas tik gali juos išleisti, tegul išleidžia protokolus, tai bent jau tiesa ir mitologijos nevarysim, kad čia buvo vienas ar du tik tai lyderiai, kaip ten sunkiai ir gerai viskas vyko. Tai šiuo atveju prezidentas turi komisijas Latvijoje, yra įsteigta, pavyzdžiui, prie prezidentūros istorikų komisija. Ir jinai išleidus jau 10 knygų, kurių neįkanda istorijos institutai, arba kuris yra problemiškos. Tai kultūros tokia, šiaip pasikalbėjimui grupė sušaukti prezidentūrą ir vėl, kad jinai išsivaikščio. 30 metų praėjo ir nieks nieko nedaro. Šiuo atveju prezidentas turi, netgi gali biudžeto išsireikalauti tam tikriems dalykams ir tiem patiems tyrimams. Tai čia.
Visiškai natūralu ir be to, ką čia kalbėti? Man tai juokas, sakau, nusimovus kelnes žiniasklaidą ir neveltui aš nuvėjau dabar į idealo centrą kompiuterį, ten dėl to Apple mėgstu. Tai tas vyrukas sako, nu, tai dabar tai purvasklaida paskalbstu, konkursas, sakau, kas, purvasklaida. O kitas sako, ne purvasklaida, snarliasklaida. Tai taip vadina žiniasklaida, dabar jau normalūs techniniai žmonės, kurie mato, kas čia daroma, tai tiesiog prievartavimo Lietuva. O kai šitie dar aiškina, kad mes čia matai remiami, nu, gėjų tie visi paradai, taigi vakarų čia bulvės atvežtos. Tai jų žinoma rasi, visada rasi, nes ir bolševikai rasdavo 300 komunistų Lietuvoje pogrindyje, 300. Padarė revoliuciją tie 300. Tai tų 300 gali būti tokių, bet jų čia priveis tie, kad vaikučius užkrės ir taip toliau. Tai reikia priešintis. Tiesiog ir šeima yra bastionas. Šiuo atveju bastionas. Grįžtant truputėlį prie to tyrimo, na, ir Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkas taip pat pasipiktino, nuo kada žmogaus teisų klausimai yra sprendžiami visuomenės apklausomis. O jei, tai kas čia, tai reiškia, čia būtent jie vėl žiūri, kad čia gyvulių ūkis, kaip norėsim, tai paskiepysim, ką norėsim, tai išskersim, kuriuo kančius greičiau papėlių pakyšim, paskui kiti tylės. Čia yra teroristo, kuris sėdi šitam komitete terminologiją. Žinot, aš tokią knygą skaičiau, labai įdomi Tomo Bauerio Raudonasis voratinklis apie čia būtent myšė šį britų žvalgybą. Ir ten labai įdomus yra istoriniai faktai sudėlioti. Ir tas pas, pavyzdžiui, Rooseveltas, kai su Stalinu kalbėjosi apie Pabaltijo klausimus, o ne okupacijos, tai irgi man aš kažkaip skaitau ir matau dabar Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkas Stalinas. Na, buvo Lietuva ten cariniai sudėti 200 metų, nereikėjo jokių visuomenės apklausų. Ko čia dar norit, reiškia. Tačiau, vat, ką noriu irgi pasakyti, kad labai daug pavyzdžių rodo, kad na, Rusija su Amerika, su Britanija susitardavo. Ir būtent visur rodo, kad Pabaltijo klausimais. Ir kaip pasakė Rooseveltas Stalinui, na, tokia buvo čia jų pokalbis, reiškia, 43 metais gruodžio 1 dieną Teherane, ar ne, toksai privatus, tai pasakė, kad na, mes karo dėl Baltijos šalių nekelsim. Na, jūs ten tik tai pasidarykit tokias, kad visuomenė, tai mes pripažintų, reiškia, šitą okupaciją, bet tik tai kaip nors jūs ten pasitvarkykit su, tai, su tom apklausom, kad, na, va, visuomenė pati liktai pati sutiko. Tada buvo labai gerai, antspaudas pasidalyvavo rinkimuose, jeigu nėra antspaudo, eik iš darbo arba išveš į Sibirą. Tai va dabar panašiai jie nori, kaip drįstat atsiklaus žmonių, mesgi žinom, kokie jie turi būti, 15 lyčių, mes žinom. Į tą eina pasaulis, o kad pasaulis jau virsta į tą savo prarąją vakarų pasaulis ir kad čia toje Kinėje viską sutvarkys iki galo su musulmonų pasauliu, tai jiems dabar nerūpigi mano gyvybė, mano bamba. Taip, kad čia yra jau, dar pasakysiu taip, čia jau yra sąmonė kaip istorija, kaip atminti, netgi, pavyzdžiui, šeimos tėvo, dabar aš su tėvu jau senu labai bendrauju, kiek jis dar papasakoja, kaip man tai svarbu užsirašyti. Nes tai mano tapatybė. O dabar jaunikaitis atvyko iš Italijos, praėjo Lietuvos muziejus, sako, čia neprofesionalūs muziejai, jie ideologiniai, jie moka tautą mylėti, jie turi būti neutralūs. Vėl vaikelis, tai vat kaip teisingo ministerija, reiškia, kažkokia bakalaurė, prileis negalima prie teisingo ministerijos durų tokios, jinai ministrė. Nuo smėlio dėžės, reiškia, Lukiškio aikštėje tapo ministrė. Tai klausykit, tai va, kur jau einam ir ko negalim leisti, ir apie tai reikia šnekėti. Tiesiog purvasklaida tai nėra žiniasklaida, arba žiniasklaida šia laikinė yra purvasklaida, man jau sako žmonės tai. Aš ne pats sugalvoju, tai aš tą savoką tik panaudojau dabar kaip purvasklaidos. Ir reikia šitą sakyti, ir pavyzdžiui, dabar jūsų laida, jinai yra unikaliai, jau viena laida iš vis virš 200 tūkstančių peržiūros, tai jau numeta šalin netgi Lietuvos visas nacionalinius kanalus. Taip prasimušim į tiesą, aš manau. Ir reikia nebijot. Nes ko bijot? Jeigu Navalnas grįžta į Nasrus Slibino, žino, kad jį čia sudorot ir nužudyt, ir jisai oro uoste čia pat atskiriamas, net neleidžia su žmona pernakvot, jau jie grįžta iš Vokietijos, ir jisai sako, mes turim tokią nuostabią šalį ir tokius vagis valdžioje banditus. Ir už tai Putinas sunaikinti gali, visiškai. Ir žinot, kaip buvo. Tai jis pasakė, aš nebijau. Ir jūs nebijokit. Tai vienintelis būdas yra.
Na tai faktiškai, aš žinot, kaip pasižiūrėjau dabar į tą polimą, kaip ir politologai, ir politikai, kaip puola prezidentą vien dėl to, kad na, tokia apklausa buvo atlikta ir kad na, visuomenė tiesiog kategoriškai prieš yra vienalyčių santokų tą įteisinimą ir įvaikinimą. Tai irgi galbūt toks irgi, na, jisai nepasako tiesiogiai, kad aš nebijau ir jūs nebijokit, bet čia toks na, netiesioginis ar ne. Tai ir teisingai, ženklas. Čia šiuo atveju jį palaikau. Teisingai. O dabar apie šeimą, žiūrėkit, didysis šeimų gynimo maršas, gegužės 15 dieną, ir puolimas baisiausias iš visų pusių, ir iš valdančiųjų partijų, ir aš nežinau, ir iš kokių nu, ten tų influencerių, įtakotojų vadinamųjų, na, ką jūs apie tai pasakytumėt, kodėl toks puolimas, negi ta šeima yra, čia aš nežinau, kažkas. Nu taip, yra raudonas kuduras šitam buliui, kuris turi būti paskerstas, jie dabar puola tą raudoną skudurą. Nes, nu kaip, 38 konstitucijos straipsnį, kur parašyta šeima, yra valstybės ir visuomenės ten pagrindas, ir šeima tai yra santokos būdų sukuriama tarp vyro ir moters laisvo apsisprendimu. Šitas tai yra raudonas kudras, reikia šitą konstitucinį straipsnį naikinti, bet jie negali ištisai šaukti apie konstitucinį straipsnį, jie dabar randa dingsti, nu aš žmonės jausdami, kad tikrai šeimos naikinamos susitelkė, tai dabar to žmonės ir naikinsim. Toliau lygiai tą patį, ką kalba apie tai, kad jie čia žino geriau, kas mes turim būti be apklausų. Tai vat jums apklausos vienas iš vaisių. Dabar aš negaliu sakyti, kad ten bus tobula vadovybė, nes atsirasti vadams yra labai sunku šiuo metu. Jos būtent, jeigu tik tai vadas išryškėja, iš karto jį naikina visais būdais. Aš pats perėjau dabar dviejus rinkimus, supratau, kokie būdai naudojami, kiek absurdo, kur nors mergelė iš 15 minučių arba Lietuvos ryto televizijos, pati nesuprasdama, ką klausia, jinai tave prievartauja, žmonės sako, žiūrėk, jis neatsako nieko, nei kokia drąsi. Tai yra niekingiausiais būdais naikinami lyderiai. Aš matau tik vieną būdą, distanciją laikyti. Aš, pavyzdžiui, tam šeimų maršė negaliu dalyvauti, tegu lipa ant tribūnos. Kažkas naujo aš matau tarp šeimų, asociacijos šeimų to susivienimo, kurį mes jau vienas iki kartu pasikvietėm, jie mus pasikvietė, buvo čia prie televizijos toks renginys, mačiau, kad yra drąsių žmonių, jis gina savo šeimas, jie gins maždaug 15-10 metų, kol vaikai užaugs, paskui jie nežinau, kas gali atsitikti, bet tos metus reikia išnaudoti. Gi šita publika, to vadinama gyvulių ūkio iš Laisvės partijos, taigi jie dabar 4 metus nori panaudoti. Taip. Paskui gal bus pragras, bet mes per 4 metus visko pridarysim. Ir kai Šimonytė pasako, tai nepatinka, išsirinksit, bus per vėl išsirinkti, kai jie pridirbs per 4 metus. Todėl tauta pati kalta, kadangi 50% nebalsavo pasipiktinę, tai gavo, ką gavo. Nemanau, o ką jūs pasakėte, tai jūs pati žinot atsakymą, kodėl puola. Dėl to, kad, apie ką mes dabar šnekam, bastionas paskutinis, jį reikia sunaikinti irgi. Vyskupas Jonas Kauneckas socialinėme tinkle irgi paskelbė, kad laiminu didįjį šeimų gynimo maršą ir kreipiuosi į valdančiuosius, kad jeigu bus sunaikinta šeima, bus sunaikinta ir Lietuva. Ačiū Dievui, šitas vyskupas Panevėžio, tarp kitko, aš jau turėjau ne vieną pokalbį. Ir gaila, kad nėra pirmojo mūsų kardinolas Latkevičius, o jis irgi tikrai pasisakytų už tikrai. Dabar vienas kitas kunigas ir ypač iš mylimų čia Vilniui pasisakė vėl už tas daugelį, kokias ten, tas lyties eksperimentų šeimas. Tai kitas atvejis, ot, kaip aš sakiau, dėstytojo Viktoro iš kunigų seminarijos, krikščionybė išliks nepaisant kunigų nuodėmių. Arba jeigu jis 2000 laikos, reiškia, kunigai jos nesugriovė. Tai dabar yra ir kunigų tarpė, žinoma, nesakyčiau, kad pusė, bet pasimetusių, sutrikusių ir netgi vat, sakančių, kad mes nekrikščioniškoje civilizacijoje gyvenam, tai iš kunigo iš vis girdėti neįmanoma. Tada prašau, susidėk savo daikčiukus į lagaminą, reik žvejot. Negalima šitą leisti. Ir teisingai Kauneckas sako, teisingai. Ir turėtų kardinolas tą patį pasakyti, bet jisai tyli. Grįžtant truputėlį dar prie šeimos ir šitos ideologijos. Sakykit, na, kas buvo sunkiau? Tada griauti Tarybų sąjungą ir išsikovoti nepriklausomybę, ar dabar kovoti su šitai ideologijai?
Nu čia kaip su išaugusiais vaikais, pradžioje tu jas vedi. Jie tavęs klauso iki kokios 12-13 metų, mano dabar dukra 13 metų. Ir dabar jau jinai viską žino, kas turi būti pasaulyje, kad jau aš esu atgyvena. Tai maždaug tiek. Tai ta buvo įsivadavimas, kai visi žinojo, kad reikia išeiti, nu, pro tą sieną reikėjo sudaužyti. Ir visais įmanomais būdais netgi klausė tų, kurie vedė, negi kaip ir mesgi labai atsargiai tą darėm, kad nebūtų Gruzijos įvykio, kad čia neužkapotų mūsų krauju, nepaleistų Vilniaus gatvėmis savų žmonių. Viską darėm. O dabar sunkiau, kadangi pasklydo tas pasakymas žydo bitės teisingai, reiškia, nemoka jis to avilio. Reiškia, laikyti ir jos pasklydo ir paskui jos puola ir pati tą išvadavusi žmogų gelė iki mirtino nugėlimo. Tai dabar, aišku, yra sunkiau. Dabar sunkiau, kadangi tuo metu visos jėgos ir tie patys visiškai, sakykime, netgi banditai. Jie irgi matė, kad naujom sąlygom jie įgaus Europą. Ką ir gavo visą, ir Panevėžio banditai, ir Šiaulių banditai atsidūrė Ispanijoje. Iškiai jie gavo platesnius veikimo vandenynus. Tai ir jiems reikėjo laisvės. O dabar reikia tvarkytis viduje ir su jais pačiais, reiškia, ir su visais, kurie toliau nori valstybę griaut. Bet to reikia atsiminti. Vieną dalyką. Tai manęs dabar paklausė per vieną pokalbį. Čia buvo toks dainuojanti revoliucija teatro, kino ir kokiam čia tam muziejui, nei su JAV Lietuvos ambasados generaliniu konsulatu Los Andželė padarė dainuojančios revoliucijos vėl tarptautinę sąšauką per Zoomą. Ir ten viena mergaitė klausė. Tai klausykit vakaruose, sako, dabar tokia yra no culture judėjimas. Gyvenkim be kultūros. Aš neturėjau laiko atsakyti jai, bet taigi bitnikai be kultūros, reiškia, gyveno kuo, tik tai valgau ten biologinius atliekų daiktus, apžepęs be kultūros, bet kurie taip ir liko savo olose ir paskui įsiskirstė. Tai dabar galim, bet ką aš noriu pasakyti. Didžiosiam kultūrom taip eksperimentuot galima, kažkokia žmonių dalį tiesiog jinai nueina, nusirašo nuo istorijos tiesiog tas testinumo. O mažosios negali. Nes testinumą nutraukti, tai joms yra mirtis. Vat mums dabar kaip tik tas taškas. Nori per šeimos sunaikinimą, šeimos polimą nutraukti Lietuvos istoriją. Neleikia leisti šitą. Tada, sakykime, na, buvo Maskva, dabar yra Briuselis. Tada, kaip jūs sakot, su Maskva galėjai nuvažiuoti, nuvežti dovanėlių, išsimušti. Bet sistema. Sistema buvo, taip. Mes turim sistemą turėti pasipriešinimą, nepaskiri žmonės. Tai o dabar, sakykite, tai mes turime turėti kaip žmonės, tai gal tas šeimų maršas ir bus toksai, na, kaip akcinas, kaip parama politikams. Taip, padės truputėlį prieš tą Briuselį. Žinoma, padės. Žinoma, padės. Čia be jokios abejonės. Jeigu ten leido policija 7000, o jeigu susirinks 15, tai negi jinai muš jos. Žinoma, ne. Tai šiuo atveju čia bet kuri spontaniška arba gyvybės jėga, taip pavadinkime. Kodėl šitos jodavodės masės bio Amerikos? Tai gyvybės jėga, jinai netgi jinai visai gali būti beraštė. Tik su telefonais, kaip kokie beždžionė, reiškia, kurį ten kažką maigo, nieko nesupranta. Bet jie yra gyvybės jėga ir šitą visi pastebė, kad jeigu yra gyvybinė energija, bet aš filosofiją daug studijavęs ir žinau, toks yra Bergsonas, taip pas jį buvo Elan Vital, tai reiškia gyvybinės energijos. Rezervas žmoguje, tai jisai ir yra visos civilizacijos šiuo metu pagrindinis atstovas. Tai vat, jeigu šitokia tik tai masė pajuda, jis labai daug gali būti, jinai tada ateina kaip barbarai. Bet jeigu ateina iš šeimų jėgos, kur yra suracionalizuota, sutvarkyta viskas, santykiai gyvybės ir auginimo šeimos, ateities kultūros perėmimo iš praeities, tai ir čia gyvybinė jėga, vat tada tai tikrai rimtas dalykas. Ir tik tai baisu, aišku, kad vėl perėjūnai, rėksniai, ir aš dabar žinau ne vieną, kurie lips ant tribūnos, kuri ir mane yra išdavę prezidento rinkimuose, nubėgo pas kitus, kadangi negavo vadovaut, tai tokių, kurie ieško, kam pavadovaut čia. Vat aš matau gražų automobilį, daug man prie vairo atsisėst, nors galiu įvažiuoti į stulpą. Tai tokių bus, ir aš manau, jų bus gal net daugiau negu pusė tokių vadų. Čia yra pavojingas dalykas, reikia neleisti save apgaut, bet vien tai, kad visa žmonija Lietuvos, daug dėvė, kad čia dar žmonija mes,
pamatys, kad yra šita jėga ir kad galbūt vadovauja nelabai geri tinkami žmonės, tai vis tiek tai bus gerai. Štai italai, jie parengė peticiją ir prabilo pas save apie ekonominį ES šantažą. Kad lakryčio 12 dieną ES komisija paskelbė komunikatą, kuriame skelbiama įvesti tokią strategiją skirtą visoms ES šalims, kad būtų nusilenkta LGBT. Darbotvarkiai. Na ir ten homofobijos nusikaltimo įvedimas Europos lygių, de facto tos pačios lyties asmenų pripažinimas visose Europos šalyse, lyčių įvedimas mokyklose, teisėtas lyties pokytis be amžiaus apribojimų net ir vaikams ir nuo 25 metų taip pat tas na, jautrusis žodinėlis įvedimas, kur nėra mama tėtis, tėtis vienas, tėtis du. Na mūsų europarlamentarai apie tai nekalba, tačiau Italija verda. Ir jie pasirašė tokią peticiją, kad na, tie, kurie, kad ne šitam, reiškia, diktatui naujajam ir ypatingai, kad tai yra spaudžiama, kad jeigu valstybė nepriima šitos strategijos, ji negaus lėšų iš atkūrimo fondo kovai su COVID-19. Ir vėl, taip, ir vėl, taip, va, neduosim pinigėlių. Taip, neduosim pinigėlių, ką aš norėjau pasakyti. Koks, reiškia, pradžiui surinksim mokesčius taip. Ir paskui jums nebeduosim atgal. Taip. Siaubas. Tai ko čia skiriasi, sakykime, na, mes? Čia komunizmas. Čia yra komunizmas, bet jis yra baisesnis, jis yra prigimties keitimas. Ten mat komunizmas, ką jis neįlindo į prigimtį, tai yra negalėjo pakeisti žmogaus ten to visų šitų biologinių dalykų, tai jis keitė sąmonę. O dabar mes sąmonės mat irgi reikalaujam, atiduokit mūsų sąmonę, mes to išsikepsim. Bet mes dar tai pakeisim lytyje. Ir kas yra baisu? Vaikus. Taip. Senajam testamente žydų kultūra visą laikosi ant to, kad iki 9 metų vaikas yra angelas. Sakyt, visas jo gudravimas, melavimas prasideda nuo 9. O čia jau reiškia jiems pūs, kad jisai kažkoks netoks. Kai jis dar angelas yra, tam angelui pūs, kad jis gali lyti keisti. Taigi pragarą ruošia žemėje. Priedo, nuo 21 metų, taip pat pagal Senąjį testamentą, tik tada pilna teisės žmogus, nes pilnas protas. Ačiū Dievui, įvesta pas mūsų parlamentą, galim išrinkti nuo tokio amžiaus, nors nuo 18 dalyvauja. O jie reikalavo nuo 15, kad jie rinktų. Kai nei šeimos sukūrės, nei žino, kas yra gyvenimas, jie turi būti rinkėjai. Čia yra visiškas pragaras, ką ruošia Europos Sąjunga. Jis išprotėjus yra šitų požiūrių. Aš tik tai atvirai galiu pasakyti. Bet, žinot, tas toksai šantažas ekonominis. Šantažas. Ir būtent pinigėlį. Kaip panašus yra? Į tą Rusijos, kai buvo ekonominė blokada. Tai kuo čia skiriasi? Nieko nesiskiria. Nieko nesiskiria. Kaip ir pasakysiu. Ir kai dabar aiškina, kad mes čia laisvai įstojom, žinoma, kai piemo arba keli piemenys varo, tai avis sueina, nes ten matom, reiškia, vat, gardai, pavalgysim, o paskui gardai bus tušti. Tai taip, reiškia, sustojom į Europos Sąjungą. Dar priedo su sąmonė dabar tas, va, aš žinau, ne vieną vyresnį žmogų, kuris nuvažiuoja kur į Olandiją ir ką ir pasako žodį negras, tai tėvą išprašo iš namų ir važiuoktų atgal. Čia, reiškia, tu esi satanistas vos ne. Žodis portugališkas, kuris naudojamas juodas. Nu. Bet, reiškia, taip įvaryta vat, nuo šitos savokos, dabar jeigu mano pusbrolis Prancūzijoje gyvena. Prancūzijai pasakysi, mes reikalavom normalios europietiškos šeimos, tai jau žmogaus teisų komitetai tave gali duoti teismą. Vienu žodį – savoka. Normali europietiška šeima. O tik į kiek nuvažiavo. O tai, ką aš rašau dabar Lietuvoje, tai man pusbrolis vis primena. Žinok, Prancūzijai, va čia 3 straipsniai. Sėstum į kalėjimą. Vienu už tai, ką tu rašai, va, pavyzdžiui, nelaisvės sąlygomis, kad... Arba, kad šeima yra šventas daiktas. Negalima rašyti. Viskas. Tai matot, kur einam, tai sustokim bent jau. Ir aš manau, kad šitas Europos pakraštys, kurį nori nušluot praktiškai ir padaryti civilizacijų susitikimo vietą ant Baltarusijos sienos, reiškia, Amerikos ir Kinijos Rusijos, nes Kinijos Rusijos tema ypatingai įdomi, kodėl dabar visi Putino kitimai praktiškai jie mėgdžia Kinijos politinį modelį. Ekonomikoje mes būsim stiprus, bet į politiką nelysk, mes čia diktatūra. Tai toks eina modelis, Lukašenka yra tas, vat, čia šiuo metu, tiesiog kraštutinė figūra. O čia reikia kuo mažiau gyventojų, karinių bazių ir taip toliau, tai va šitie visi žiurkienai, kurie nežino, ką jie daro, dar lietuviškai šneka neva. Tai jiems reikia pasakyti, arba jūs esat visiški padugnis, arba atsitokėkit. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Taigi, šį kartą tiek. Dėkui, kad žiūrėjote. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti komentaras TV, jeigu dar to nepadarėte, kad visada būtumėte informuoti apie naujas laidas. Sudie. Ačiū.
Thank you.